Štai priėjom dar vieną tokią vietelę, kur pardavinėjami štai tokie skeriukai. Skeriukai su akytėm, su kojytėm. Iš tikrųjų, aš esu vegetaras, bet ko nepadarysi dėl jūsų? Nelabai esu fanas, kaip jie gėda sako, bet... Urbano? You eat? Just like this? Okay. Bet maiste, man atrodo, atsidūrus labai būtų tinkama, skaitus spirgučių.